A nudegęs. Kiba nuo molio. Nudegiai. Ne, ne, bet ten esrudesnis kažkoks romai. Rudonesnis romai. Nuo slogos. Covidas gal. Į tualetą eisi su tiek popieriaus. Ne, kumtėjau batus nusiradyti. Čia momego sakė. Čia mano lova bus. Rūkyti jokių gaminių tabako ir elektroninių dūmų negalima. Nu gerai. Žiūrėk, lauk. Oi, na šiaip kieta. Kiečiau negu galvojau. Bet Romai, žinau, kad geri. Ne, tai gal ir geri, bet galvojau, kad čia aš taip vos neatšoksiu. Ačiū visiems už paramą, o jeigu ir jūs norėtumėte prisijungti prie dažnesnių ir geresnių filmukų, tai paliksiu nuorodą aprašyme ir dešiniame video kampe. Matas klausia, kaip sekasi. Gerai. Apie 1.5 hours dar maždaug varyt. Labas, va. Labas. Iš į koją sustyro? A, nudegęs. Kiba nuo molio. Nudegiai. Ne, ne, bet ten esrudesnis kažkoks romai. Rudonesnis romai. Nuo slogos. Covidas gerai, gal. Gerai, kad nesipučiavau glumpas. Jau sėdė atsisėdus, mo. Butelaitį turi, mamo. Energetinius geria kažkokius, tai. Jie yra kitas, ar prie pat, bet čia tai kažkaip šalta būna, šaltas tas maistas. Tu jiems turėsi parodyt, kaip paruošti tikrą KFC, mo. O ką? Nes jie nemoka. Geriau, jie žino, kaip aš. Ne taip gauna pinigų. Taip, mažas. Ir kiekvieną kartą gauna. Nu, jau čia taip bažnyčia, ne? Ta plokštė. Jo? Nu, va ten, taip dažnyčia. Aha, aha. Taip, bet, nu, legenda pasakta, tai čia. Ir jau kažkas lieptas į bažnyčią ir pamatė, kad tą, bet... Smagu pas anukėlį, močiūtė. Pas anukėlį. Pasiliksiu pasigyventi. Romai įdamas sakulas. Bet man tai valgyti reikės daryti, kad už nuomą susimokėti, žinok. Tai padarysiu, jeigu nupirksi prekių. Jau tau nereikės rūpintis valgyti daryti. Irgi kažkaip sunkiai eina, o tas senas. Jo, viskai vienu to kojo. Bet gal ne, žinau, gal jisai čia taip palčio kažkai. Ten tai voverė gyvena tiesiog. Va. Jo, viršui, matai, matai? Tu einai, bėgsi viršų. A, va, ant to šakos, matai? O, dėka. Va, žiūrėk, va. A, jo, dėka. Oi. Čia šiaip gyvena. Jo, čia šiaip sau gyvena. Bėg, tiek į naktą suslėp. Čia, žinai, įdomu, ne, pasižiūrėti. Kiekvieno gyvūno turi patrobą, tai nebloga labai žiūrėti. Dvi aukštė, su palėta. Ha, ha, ha.
Labai tave panašus, mo. Jo, sildanuosi mane. Pažiūrėt, kad tie dievakelės snapai jų dreba, matai? A, jie čia taip... Šukuojasi. Šukuojasi. O, kokia mažytė. Mama vežė. Jo, jo. Tai. Ai, čia ne tik va beždžionės, yra ožiai va kažkokie. Na, jo. Čia jie žiūrėjo kartu gyvena. Jo, čia tam nugaruos. Bet jie čia kaip aukštai gali įlipti, jeigu nori. O lipa? Nu, šiuo metu. Galvoju, gal ne, nes iš kapoto šakos kokie. Lipa, lipa tikrai. Ne, bet šakos tik aukščiau prasideda. Aš manau, kad lipa. Aš manau, kad ne. O, ką jūs renka prieštus? Pasikęsti, jo. Tai surask. Tu matai? Aha. Medžiuose lūšis. Mato dvi. Aha. Mo. Ai. Priešais. Va, du katinai didžiuliai medyje. Nu. Lūšis. Lūšis. Ir dar toliau va ten labai jau tiek pavargęs, kad neklausė, kur medžioklai buvot pirmąjį va, tą vakarą per naktį. Atsibūdo mane, nežadink vilkų. Bet čia lėliukai dar. Jo. Bet yra lėlių. Ne, tai čia mamos tėvai. Ai, negali. Kodėl? Negali, va čia elektra teka. Bent elektra, bet čia... Ai, bet čia peršoktų. Bet manau, aš peršoktų į labai gerai. Aš jau sakys. O jūs ką? Čia dramblys, o tam dramblienė. Tuneliai nelipo į vidų. Ne, buvo tuneliai prieš tai, man atrodo. Va dabar eina tuneliai. Na. Kentis peršukas. Sakau, plaukintis peršukas. Bet jiems tik gilu visi kraumai, ne? Jie daugiausiai laiko ir praleidžia vandenyje. Jie labai gerai moka plaukti.